puolan man žaist. Aš geriau rindai paskaitysiu. Kokią man knygą paskaičius? Gal ir paukų dėdasų, girdėjau jums visai įdomi. Taip, skaičiau ir tikrai to nepanaudoju šią pasakyti knygą. Būtinai pasimsiu. Taip, išties geras pasirinkimas. Labai verta skaityti šią knygą Tarp paukų dėdasų, kuri parašyta autorės Rūta Šepetys apie mūsų prosenelių, senelių tremimą į Sibirą. Knyga tikrai priverčia susimąstyti, prisiminti įvykius, kurie skaudina mūsų tėvynį. Tikrai pasiimsiu šią knygą. Rekomenduoju ir tau!